Gerbiami absolventai, gerbiami svečiai, sveikiname susirinkusius į Vilniaus universiteto fizikos fakulteto 2021 m. žiemos laidos diplomų teikimo ceremoniją. Kviečiame visus sugiedoti studentų himną Gaudeamus. Gerbiama vicerektorė, gerbiamas dekanė, gerbiami absolventai, tėvai, draugai, gerbiami profesoriai, docentai, dėstytojai, studentai, universiteto bendruomenės nariai, garbus svečiai. Šiandien įteiksime Vilniaus universiteto fizikos fakulteto bakalauro studijų programos šviesos technologijos diplomus. Ši šventė mums visiems yra ypatinga, nes tokių neįlynių laikų ir tokią sniegingą dieną mes išleidžiame pirmąją šviesos technologijų studijų programos laidą. Šiandien mūsų ceremonijoje dalyvauja, absolventus sveikins ir diplomus teiks Vilniaus universiteto vicerektorė, mokslo prorektorė profesorė Edita Sužiedelinė, Vilniaus universiteto fizikos fakulteto dekanas profesorius Juozas Šulskus ir aukštųjų technologijų įmonės brolis Semiconductors vienas iš įkūrėjų, Vilniaus universiteto tarybos narys Augustinas Vizbaras. Maloniai kviečiame Vilniaus universiteto vicerektorė, profesorė Edita Sužiedelinė, tarti sveikinimo žodį pirmos laidos šviesos technologijų studijų programos absolventams. Atmutinkit, prašau. Gerai, dabar. Mėly absolventai, mėly jų šeimų nariai, tikrai dar kartą kreipsiuosi į visus dalyvaujančius, nors jau tikrai buvo kreiptasi vienas iki, artimieji, draugai, gerbiamas dekanė, prodekanė, profesoriai, kolegos,
Vilniaus universiteto bendruomenės nariai. Iš tikrųjų neįprasta ceremonija, neįprasta absolventų laida ir tuo požiūriu, kad tai yra pirmoji programos absolventų laida ir žinoma neįprastom aplinkybėm baigianti studijas, baigusi studijas absolventų laida. Iš tikrųjų panašius žodžius teko ištarti 2020 metų absolventams vasarą per diplomų įteikimo ceremoniją, kuri vis dėlto buvo organizuota ir vyko gyvai, matant vienas kitų akis, jaučiant rankų paspaudimą ir apsikabinant tokį ypatingą progą. Ir tikrai tada nemaniau, kad teks tarti ir akcentuoti tas neįprastas aplinkybės dar ir po gero pusmečio. Bet vis dėlto norėčiau tą progą pradėti nuo padėkų. Padėkų jums, absolventai, pirmiausia. Ačiū už jūsų kantrybę, už atkaklumą, už supratingumą, kad susitelkėt ir vis tik tai baigėt studijas tokiomis sąlygomis ir tokiomis aplinkybėmis. Ačiū jūsų dėstytojams, profesoriams, ypač jūsų baigiamųjų darbų vadovams, visiems bendruomenės nariams, prisidėjusiems prie jūsų sėkmės. Ir iš tikrųjų, štai mes esam čia, tikrai tokiom labai ypatingom aplinkybėm ir kartu su mūsų Alma Mater Vilnens išvenčiam jūsų sėkmę, kurios jūs nusipelnėt. Iš tikrųjų, dar labai sunku pasakyti, ar šito laikmečio ypatingumas išliks kažkokio atminties spaudu jūsų gyvenime. Ar tai bus kartos laiko ženklas, kartu labai sutampantis ir su jūsų baigimo metais, universiteto baigimo metais. Kuo aš tikrai nebejoju, kad universitete praleistas laikas suteikė jums kitą spaudą, kurį aš vadinu akademijos suformuotų intelektu ir kurį aš laikyčiau svarbiausią vertybę, kurią gali duoti Alma Mater ir aš nebejoju, kad net ir tokiom neįprastom sąlygom šitą spaudą jūs visi turite. Tai jūs turite jį todėl, kad praleidot universitete iš tikrųjų tūkstančius valandų, daugybę mėnesių sutikot čia draugų, kolegų, asmenybių, kurie galbūt taps jūsų draugais visam gyvenimui, asmenybėmis, kurių pavyzdžiui jūs vadovausitės gyvenime ir priimdami ir svarbius gyvenimo sprendimus. Taigi visa tai darys poveikį jūsų sprendimams ir jau dabar daro. Galbūt jūs to tik tai nejaučiate. Taigi, dėkodama kartu už jūsų buvimą kartu Vilniaus universitete, už kartu praleistą laiką, kur kartu mokėmės mes vieni iš kitų. Augo ir tobulėjom tiek jūs, tiek mes. Ir norėčiau tikrai pasakyti, kad laukiam jūsų sugrįžtant į mūsų Alma Mater. Nuo šios dienos jūs tampat visam gyvenimui Vilniaus universiteto alumnais, kuriais mes didžiuojamės ir tikrai kviečiam nepamiršti savo Alma Mater Vilnensis, puoselėti ir auginti Vilniaus universitetą ir prisidėti prie jo klestėjimo. Ir aš dažnai sakau ir palinkiu absolventų laidoms, kad čia studijuoti ateitų jūsų vaikai ir anūkai. Na ir dar taip pat kviečiu tapti jūsų fakulteto, jūsų studijų programos ambasadoriais. Jūs esat pirmosios kregždės iš tikrųjų. Ir dalinkite žiniomis, kurias čia įgyjote ir visom prasmėm, skleiskit šviesą. Jūsų išsilavinimas, jūsų diplomo įrašas tą tiesiog įpareigoja daryti. Ir baigdama, nes kalbos visada tikrai vargina tokiomis ypatingomis progomis, aš tikrai noriu visiems palinkėti tiesiog žmogiškos sėkmės ir laimės jūsų prasidedančiam gyvenimo kely. Turbūt tikrai ne aš pirma pasakysiu, kad jis va dabar tikrai ir prasideda. Taigi, ačiū jums, kad buvot kartu, laukiam jūsų sugrįžtant ir visokeriopos jums sėkmės. Dėkojame vicerektoriai už šiltus žodžius. Gerbiami absolventai, kolegos, svečiai, sveikinimo žodį tars
Vilniaus universiteto fizikos fakulteto dekanas profesorius Juozas Šulskus. Gerbiama vicerektorė, mėly šviesos technologijų studijų programos bakalaurai. Iškilmėse dalyvaujantys jūsų artimieji, draugai, draugės, fizikos fakulteto profesoriai, dėstytojai, darbuotojai, gerbiami svečiai. Visada fizikos fakulteto diplomų įteikimo metai būdavo ypatingi. Tai VU jubiliejus, tai tradiciškai ilgiausia metų diena birželio mėnesį. Šie metai dėja taip pat ypatingi. Jūsų šventei vyksta išskirtinėmis sąlygomis nuotoliniu būdu. Bet linkiu, kad ji išliktų nei kiek nemažiau šilta negu vasara. Ir dar tikimės, kad šie metai bus išskirtiniai ypač tuo, kad pagaliau nustosim bijoti vieni kitų, slapstytis už kaukių. Šiandien Vilniaus universitete jūs dedate dar vieną tašką savo gyvenime ir baigiat savo 4 metų gyvenimo Vilniaus universitete tarpsnį. Kaip rezultatas, jums užsiskaitys ne tik įgytos unikalios žinios, bet taip pat ir netgi ypač įveikti sunkumai. Jūs esate pirmieji šios technologijos studijų programos mūsų diplomantai. Tai jūsų, bet taip pat ir fizikos fakulteto šventė. Pagarba jums, kad sėkmingai baigėte studijas, padėka šios studijų programos rengėjams, fakulteto darbuotojams. Per 4 metus jūs išlaikėte daugiau kaip 45 egzaminus, užsigrūdinote bendraudami su įvairiausiais dėstytojais ir juos įveikdami egzaminų metu. Tačiau nepasmerkite kirvių, jeigu pavyko juos įveikti, gal kaip tik iš to daugiausiai naudos ir gavot. Bent jau prisiminsit labiausiai. Tavo mokslinius darbus atlikote pagrindiniuose fizikos fakulteto ir mūsų partneriuose pagrindinėse technologijos laboratorijose, lazerinių tyrimų centre, fotonikos ir nanotechnologijų institute, taikomosios elektrodinamikos ir telekomunikacijų institute, fizinių technologijų mokslo centre, vienam iš stipriausių fizikos fakulteto partnerių, turėjote daug reikalų su šviesos technologijų kompanijomis. Tai kokia prasme jūsų studijų, o galbūt ir tolimesnių studijų, kur pasaulyje jūs jas be pasirinktumėte. Jūsų programa ir specialybė skamba labai šiuolaikiškai. Jau daugiau kaip 500 metų pasaulyje vyksta mokslo revoliucija. Toks mūsų pasaulis. Visi nori uždirbti kuo daugiau pinigų ir rizikuoja. Vieni išduodami paskolas, kiti imdami jas ir kurdami verslus. Visa ši veikla ir viltys yra pagrįsti tikėjimu, kad pinigai atneš daug kartų didesnį pelną, negu jie buvo verti investavimo metu. Tokio pelno negali atnešti įnirtingas darbavimasis kastuvu ar šluota. Nepavyks. Todėl visi investuotojai ir pasiskolinosi su viltimi ir nerimu žiūri į mokslinės laboratorijas. Čia cituoju dabar populiarias knygas. Kadangi tik laboratorijose gimsta ateitis. Mokslininkai privalo laikas nuo laiko atrasti kažką tokio, technologai sukurti, tai, kas padidins mūsų galimybes 100 kartų. Tik tai užtikrins mūsų pasaulio judėjimą, kitokio pasaulio tiesiog nėra. Todėl linkiu sėkmės jums dirbant Lietuvos aukštųjų technologijų įmonėse, malonumo ten dirbant, nes darbai, kurie būtų prievartiniai kaip lažas, jums nedera. Galite pasirinkti ir kitus kelius – fizikos fakulteto ar kitų mokyklų magistrantūras, vėliau doktorantūras, nuoširdžiai linkiu jums ten sėkmės. Magistrantūra jūsų lauks kiti sunkumai, jau kitokie. Per 2 metus jūs ten gal tik 2, 3, 4 esminius kursus išklausysit. Visa kita bus savarankiškas mokslinis darbas firmose, laboratorijose su partneriais. Turėsit, jeigu apsisprendėte dėl magistrantūros, jau dabar eikite į institutus, kurie prie širdies, rinkite temas, vadovus, firmas, su kuriomis norėsite susieti savo gyvenimą dar bent 2 metams. Jums sekasi, jūs turite dar 1,5 metų daug ką išbandyti ir apsispręsti. Visada verta pagalvoti, ar aš ten noriu ir ko aš noriu. Pabaigai, nelinkiu jums ramaus gyvenimo, nes tokio paprasčiausiai nėra.
susitaikykit su tuo, kaip sako Merfio dėsnis, visas mūsų gyvenimas buvo ir yra tik kelias į kalną ir prieš vėją. Todėl gaivaus jums vėjo. Ir dar, jeigu tik galėsite, kviečiu birželio mėnesį atvykti į Šventų Jonų bažnyčią ar universiteto kiemą, kai bus įteikiami kitų fizikos fakulteto programų diplomai. Mums bus tikrai malonu gyvai paspausti jums ranką. Taigi, iki susitikimų ir dar kartą sėkmės. Ačiū fizikos fakulteto dekanui. Kviečiame mūsų garbingą svečią, fizikos fakulteto draugą, vieną iš garsiausių Lietuvos brolių, Augustiną Vizbarą, pasveikinti šviesos technologijų programos absolventus. Ačiū, ačiū, sveiki absolventai, sveiki visi. Labai malonus dalyvauti šitam renginį tokiam, kad ir nuotolinis. Aišku, truputį jaučiuosi kažkaip labai senas čia dalyvaudamas, atrodo pas neseniai baigiau. Bet na, visų pirma, noriu pasveikinti užbaigus šitą svarbą etapą, kurio metu įsigijo tam tikrų bazinių žinių, kurios susijęs su šitos technologijom, jų taikymu ir svarba dabartiniam pasaulyje. Tai yra tikrai perspektyvios technologijos ir manau, kad šiandien tas lazeris, kuris turbūt yra kaip toksai etalonas tos šviesos technologijos, kaip mes ją suprantam, jisai kaip prietaisas turbūt šiandien dienai praktiškai nebėra mokslo subjektas arba yra nu, daug mažiau negu buvo prieš 10 metų. Šiandien turbūt galima sakyti, kad tai yra tiesiog esminis įrankis įgalintis naujus taikymus įvairiausiose srityse. Nuo gyvybės mokslo, sunkiojo pramonai, agrokultūra ir taip toliau ir taip toliau. Todėl ta šviesos technologijų perspektyva, būtent ką jūs mokėtės iš tą programą, jos didžiausia perspektyva ir didžiausia, turbūt didžiausias potencialas yra ir turi būti, jūs taip turbūt turite galvoti, tarp disciplinės taikymuose, kad mes ją galim pritaikyti, reiškia, kaip na, įvairiausiose srityse, ne tiesiog būtent, ne tik fokusuodamės į pačią tą kietą technologiją kaip tokią. Jūsų atžvilgiu, aš manau, kad tai yra vis tiek bakalauro programa, tai jums svarbiausia suvokti, kad šitas etapas yra tik pati pradžia, ta prasme, tikrai jo niekas nesibaigia ir jūs tą diplomą gaunat, tai yra, kaip sakau, tiesiog koliukas jūsų ten gyvenimo keli, bet ir tiek žinių. Viskas, kas išlieka, yra žinios ir praktika, kurią įsigijat su tom žinių. Todėl šitas etapas, diplomai teikimas, yra tik pradžia ir atveria tolesnį kelią, jūsų tolesnį mokymas. Aš manau, kad tai yra svarbiausia, kad jūs toliau turite galvoti, kad na, čia niekas nesibaigia, jūs turite mokytis toliau, kas tai bebūtų, ar tai būtų akademinis kelias, magistro studijų, doktorantūra ir taip toliau, ar tai būtų darbas šviesos technologijų, ar kitoje susijusio, kaip minėjau, pramonės srityje, ar valstybės tarnyboje, kur irgi tų specialistų tikrai labai reikia ir tų technologinių kompetencijų šiandien labai trūksta. Ar tai būtų kažkokia paskata kurti savo verslą, nu, priklausomai nuo pačio verslo specifikos, galbūt, kaip čia pasakyti, kiekvienam studijų etapė vis galbūt gali daugiau turėti vertės ar žinių ir to pasiekoje kurti vienokį ar kitokį verslą. Tai tiesiog, va čia aš manau, kad jūs dabar tiesiog įgavote tokia kaip įrankių dėžę, su kuria galite daryti kažką toliau, tobulinti tas žinias. Ir mano toks palinkėjimas turbūt būtų, ką aš manau, kas yra svarbiausia, kad jūs turit būti, būkit visiškai atviri visoms galimybėms tai daryti. Tai ugdykite savo tą smalsumą, ambiciją, ryštą. Aš manau, kad tai yra labai svarbu ir reikia nebijoti tą ambiciją turėti. Kaip sakyt, tas toks, tai yra labai svarbu absoliučiai visose srityse, kur jūs bebūtumėt, siekiant karjeros, siekiant pasiekti tikslą, ar siekiant galų galiai įrodyti savo tiesą vienokį ar kitokį. Nebijokit iššūkių, jūs dar tikrai jauni, nieko neprarasit ir, kaip sakyt, yra, jeigu susimastysit dėl vieno ar kito žingsnio, ar čia kas čia bus, tai tikrai nebijokit žengti. Ta prasme, nieko jums blogo nebus, nieko neprarasit, visada galėsit, jeigu nepasiseks, daryti iš naujo ir iš naujo. Žodžiu, čia yra, kaip sakyt, nepagrįsta baimė. Ir tiesiog tų iššūkių jūs gali turėti visokiausių, patys jūs susikurti, arba jos gali jums pasiūlyti pažangios Lietuvos įmonės. Aš esu įsitikinęs, kad nemaža dalis jūsų taps ir Lietuvos šviesos technologijų pramonės dalim. Jeigu norit pažinti pasaulį, tai irgi darykit drąsiai, šiandien keliai tam yra kaip niekad atviri. Ta prasme, jūs galite studijuoti toliau ir dirbti toliau geriausias Europos pasaulio universitetuose įmonėse. Ta prasme, tikrai iš ko rinktis yra ir tai yra nu,
tokia situacija, kuri yra tikrai jau mano laikais buvo kiek kitokia, nors jau irgi buvo pakankamai atvira. Tai žodžiu, tiesiog išnaudokit tas galimybės, neužsimerkit, tos galimybės yra čia ir ta prasme, tikrai nepamirškit apie jas. Plėskit savo akiratį visom prasmėm, reiškia, domėkitės ne tik fiziką, domėkitės platesniais dalykais, galvokit apie tai, kokią vertę jūs atnešat į visuomenį, į savo šalį, į savo ekonomiką, į galų galę regiono visą tą, kokią įtaką, ką jūs galite padaryti, ar per savo, reiškia, žinias, per tiesioginį darbą, ar kitaip, žodžiu, būkite visuomenės dalim, nes jūs, kaip sakyti, ir kūrėt tą gyvenimą aplink save. Plėskit savo pažinčių ratą, kur be būtumėt, ar tai bus jūsų karjera pramonėje, ar bus karjera akademijoje, ar bus užsienyje, tas pažinčių ratas ir tie žmonės, tai galų galę ir yra esmių esmė toliau kažkokį vystant, kaip sakyti savo, ar karjerą, ar kažkokį siekius įgyvendinant. Tas žodis alumnas, kas dabar ką jis reiškia, kad jūs tapot Vilniaus universiteto fizikos fakulteto alumnai, būtent tą ir įprasmina, kad savo studijų metu jūs jau susikūrė tą bazinį pažinčių ratą, tai yra tie žmonės, su kuriais jūs dirbot, kiekvienas iš jūsų pasuks skirtingais karjeros keliais ir galbūt po 20 metų jūs viens kitam būsit labai naudingi įvairiausiose srityse. Ir čia yra pati didžiausia vertė. Ta prasme, aš savo laikais, kai studijavau ir Vokietijoje, ir Švedijoje, aš šiandien dienai tas ratas pažinčių mano, kaip sakyti, jis po šiai dienai yra tvarus, mes turim bendrus projektus ir štai pačiais šveicarais, mes turim įmonę savo padalinį Belgijoje įsikūrėm. Visa tai yra, grubiai tariant, iš mano doktorantūros rato, tų pažinčių, vienokių ar kitokių. Tai žodžiu, tai yra tikrai vertingi dalykai ir kurie, kaip sakau, yra ta jų, na, reali vertė visų tų studijų, dažniausiai susiveda į tą dalyką, į tą, kad žmonės kalbasi su žmonėm, žmonės bendrauja su žmonėm ir žmonės kartu priima sprendimus. Todėl jūs tikrai galvokit apie tai, kur be pasūktumėt, nes tai yra svarbiausia. Tie santykiai, mes esam tokie, kaip socialinės asmenybės ir vienaip ar kitaip, kaip sakyti, savo gyvenime nuo to priklauso. Tai va. O jeigu jums gerai seksis ir jeigu jūs būsite išvažiavę į užsienį ar ne, ir ten realizuosite savo potencialą, tai tikrai nepamirškit Lietuvos. Rekomenduoju tikrai pagalvoti apie grįžimą ir savo žinių, patirties įprasminimą čia, nes tikrai iš savo patirties galiu pasakyti, yra labai prasmingas dalykas ir tikrai aš manau, kad nuo to išlošia visi ir galų galę toks turbūt yra ir tikslas. Tai tiek iš mano pusės ir dar kartą tikrai noriu jūs pasveikinti ir linkiu neprarasti smalsumo ir sėkmės tolesnėje karjerai. Dėkojame Augustinui Vizbarui už tokius įkvepiančius žodžius. Dabar kviečiame tarti žodį svarbiausius iškilmių dalyvius. Vilniaus universiteto fizikos fakulteto 2021 metų šviesos technologijos programos absolventų vardu kalbės Gabija Šližiūtė. Sveiki visi. Sveiki visi susirinkę čia prie prietaisų ekrano. Mūsų šioje ypatingoje baigimo ceremonijoje, šiame mums ypač svarbiam renginį, kurio mes tikriausiai laukiam nuo pačios pirmos dienos universitete. Ir tikrai mes nesitikėjom, kad rinksimės prie kompiuterio ekranų, bet dėl to ši diena nekiek nesumenksta. Galbūt vieniems iš mūsų tai paskaitų ir raštų darbų pabaiga, kitiems nepaskutinės mokslinės pakopos įveikimas, tretiems tai tiesiog tramplinas tikslo link bei durų į ateitį ir gyvenimą atidarimas. Bet visiems mums tai momentas, kuris bus rašytas į istoriją. Esame pirmoji šviesos technologų karta, baigasi per 3,5 metų, ką jau girdėjot tikrai kelis kartus per šią transliaciją. Ir taip, tie metai nebuvo labai lengvi, jie ir nesijautė, kad būtų labai trumpi, nes turėjome tiek darbų, tiek bemiegių naktų, tiek galvosūkių ir iššūkių, kad galėtume atsidurti čia. Ir mes tai padarėme, todėl ačiū labai visiems, kurie mums tai padėjo įgyveninti. Ačiū dėstytojams už tai, kad išmokė daugiau, negu būtų galima rasti bet kokiam vadovėlyje. Už tai, kad davė įrankius dar labiau suprasti mūsų supantį pasaulį. Be jūsų tikriausiai vis dar klaidžiotume tarp atomų ir energetinių lygmenų. Taip pat ačiū administracijai, o ypač prodekanei Olgai, kad mūsų problemos visada buvo išgirstos ir kad mumis visada rūpinosi, kad šis kelias būtų kuo tiesesnis ir ilgesnis. Taip pat ačiū Renatai, mūsų studijų programos komiteto pirmininkiai, kad visuomet rūpinasi kaip savo vaikais, padėdama viskuo, kuo tik galėjo fizikoje ir už jos ribų. Ačiū visiems, kurie palaikė kiekvieną iš mūsų asmeniškai, kurie rimuoja ir rūpinasi ilgais sesijos vakarais,
kurie klausėsi, kaip mes burnodavom ar kantriai atsakinėdavo į durnus klausimus, kurių tikriausiai būtų gėda paklausti kieno nors kitą. Ir labai ačiū saviems už reikšmingus pokalbius per pertraukas, už bendradarbiavimą bandant iškrapštyti fizikos tiesas, už žinių ir eurekų pasidalinimą, už įsižiebusią kibrikštį. Teigiama, kad intelektualiam augimui būtinai reikalingi pašnekovai. Tai žmonės, mąstantis ir besidomintis tais pačiais dalykais, kaip ir jūs, tai labai labai jums ačiū. Ir pažiūrėkit, kiek mes išaugom. Nuo pirmo kursų iki bakalauro absolventų. Nuo tik iš mokyklos suolo pakilusių naujokų iki diplomuotų šviesos technologijų specialistų. Ir žinot, draugai, šiame etape daug visko buvo. Ir labai labai dar daug mūsų laukia. Bet aš mumis labai labai didžiuojasi. Jei daug jau padarėme, tai tikrai tikiu, kad dabar... kad dar labai daug visko padarysime. Mes įveikėm universitetą, bent jau šį bakalauro studijų etapą, tai manau, kad tikrai veiksim ir gyvenimą. Ir šiaip sako žmonės, kad žmogus pasensa tik tai tada, kai nustoja mokytis. Ir nesvarbu, ar jam 20 ar 80. Tik tai tie, kurie mokosi, visada išlieka jauni. Todėl mums labai linkiu visada išlikti jauniems. Linkiu taip pat ir prasmingo ir įdomaus gyvenimo bei karjeros aukštumų. Ir dar kartą labai labai ačiū visiems, kurie šį gan trumpą kelią per asferą adastrą padarė lengvesnių ir linksmesnių. Tai ačiū. Dėkojame, Gabijai. Gerbiama vicerektorė, gerbiamas dekanė. Gerbiami absolventai, tėvai, svečiai. Dabar pradėsime diplomų teikimą. Diplomus teiks Vilniaus universiteto vicerektorė profesorė Edita Sužiedelienė, Vilniaus universiteto fizikos fakulteto dekanas profesorius Juozas Šulskus ir Vilniaus universiteto tarybos narys Augustinas Vizbaras. Šviesos technologijų studijų programą baigusiems absolventams suteikiamas technologijų mokslų bakalauro laipsnis, studijų kryptis, medžiagų technologijos. Ceremoniją pradėsime nuo išskirtinių diplomų įteikimo. Vilniaus universiteto senato nutarimų pažangiausiams absolventams, puikiai apgynusiems baigiamosius darbus ir pasižymėjusiems brandžią mokslinę veiklą, išduodami magna cum laude diplomai. Šie absolventai taip pat apdovanojami Vilniaus universiteto rektoriaus padėkos raštu ir universiteto atminimo dovana. Šiandien magna cum laude diplomą gauna Manvydas Dapkevičius. Ačiū Jums labai. Sveikinam. Man vidai su tikrai ypatingu pasiekimu nelengvose studijose. Didžiuliai sveikinimai. Sėkmės, man vidai. Sveikinu, šaunuolis. Ačiū Jums labai. Pažangiausiams studijų programos absolventams, puikiai apginusiems baigiamosius darbus, išduodami cum laude diplomai. Cum laude diplomą gauna Emanuelis Lazauskas. Deja, Emanuelis negalėjo prisijungti. Sveikinam, bet kuriuo atveju ypatingi sveikinimai. Sveikinam. Sveikinam. Cum laude diplomą gauna Gabija Šližiūtė. Sveikinam, Gabija. Ačiū labai. Su didelė sėkme. Sveikinu, Gabija, sveikinu. Sveikinu. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Martynas Adomaitis. Ačiū labai. Martynai. Sveikinu. Sveikinu, Martynai. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Kazimieras Baltrušaitis. Labą dieną, dėkui visiems. Sveikinam, gaila, negalim paspausti rankų. Sveikinam, dėkui. Dėkui labai. Sveikinam. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Domantas Barisevičius. Sveikinam, Domantas negalėjo prisijungti.
Sveikinu, Domantą. Sveikinimai. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Paulius Gebrauskas. Sveikinam, Pauliau. Sveikinu. Sveikinu. Ir visai jūsų šeimai sveikinimai taip pat. Perduosiu. Visiems tikrai artimiesiam. Čia didelė ypatinga diena absolventam. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Vaida Grašytė. Sveikinam, Vaida. Vaida, sveikinu. Sveikinu. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Juozas Jakutis. Sveikinam, Juozai. Sveikinu, sveikinu. Sveikinu. Ačiū. Ačiū labai, ačiū. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Julianija Nikitina. Sveikinam, Julianija. Sveikinu. Sveikinu. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Deimantė Purytė. Sveikinam, Deimantė. Deimantė, sveikinu. Sveikinu ir aš. Ačiū labai už sveikinimus. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Kornelijus Raugas. Deja, Kornelijus nedalyvauja. Sveikinam, Kornelijau. Sveikinam. Sveikinu, sėkmės. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Beatričė Siaurytė. Sveikinam, Beatričė. Sveikinu, Beatričė, sveikinu. Sveikinu, sėkmės toliau. Ačiū labai. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Arūnas Urbanavičius. Sveikinam, Arūnai. Sveikinu. Sveikinu. Ačiū. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Mantas Vaičiulis. Sveikinimai, Mantai, ir sėkmės linkėjimai. Mantai, sveikinu, linkėjimai. Sveikinu, sėkmės. Labai už sveikinimus. Technologijų mokslų bakalauro diplomą gauna Dominikas Žemys. Deja, Dominikas nedalyvauja. Sveikinimai, Dominikui. Sveikinu ir aš. Sveikinu. Taigi visi šios laidos diplomai įteikti. Dar kartą sveikiname visus naujus Vilniaus universiteto fizikos fakulteto bakalaurus. Dabar kviečiame visus įsijungti savo kameras, kad galėtume padaryti bendrą ekrano nuotrauką kartu su mūsų garbingais svečiais ir Vilniaus universiteto fizikos fakulteto šviesos technologijos pirmos laidos absolventais. Jūs visada mums liksite išskirtiniais. Ir dėl to, kad esate pirmieji šios studijų programos absolventai. Ir dėl to, kad jūs studijas baigėte tokių neįprastų būdų. Ir dėl to, kad šiandien yra tokia žiema, kad nežinau, jeigu mums reikėtų gyvai važiuoti, gal kažkas tai būtų kažkur tai ir įstrigęs pakeliui. Bet dabar mes tikrai labai jumis džiaugiamės ir tikrai norim, kad šita diena visiems išliktų atminty ypatinga. Tai dabar, kai tik tai spėsim visus sujungti, tuomet galėsim visi visus pasveikinti. Dabar matau, kad kažkas tik sukaukė, nes matyt viešoj vietoj. Taip, galime jungti visus absolventus į vieną bendrą vaizdą. Dabar, kai visi susijungia,
Tai dabar visi atrodykim linksmai ir gražiai, kad būtų galima daryti nuotraukas. Galit gal pamojot ar pasišypsot, kad būtų spėtumėm paskui čia likti. Tai labai gerai. Tai, ačiū labai dar kartą visiems dalyvavusiems. Labai dėkojame mūsų svečiams, draugams, kolegoms. Dėkojame absolventams ir visiems tėvams, kurie jos palaikė. Ir Vilniaus universiteto fizikos fakulteto 2021 metų žiemos laidos diplomų įteikimo ceremonija baigta.